stengiatės nuolat prisiminti, kam, kada ir kaip sumokėti už komunalines paslaugas, mobilųjį telefoną, automobilio draudimą ar dar kitas paslaugas. Skirkite mažiau nei 2 minutės savo laiko ir sužinokite, kaip patogiai, paprastai ir laiku gauti sąskaitas ten, kur jums patogu jas apmokėti. Tūkstančiai gyventojų Lietuvoje už paslaugas nori sumokėti kelių mygtukų paspaudimu. Nors bankai ir nebeteikia elektroninių atsiskaitimų knygelių paslaugos, tam, kad jums nereikėtų gaišti daugiau laiko atliekant kelis pavienius mokėjimus arba ieškoti kitų atsiskaitimo alternatyvų, siūlau išbandyti patogų sprendimą ir pradėti naudotis elektroninėmis sąskaitomis. Jums įdomu, o kas pasikeis? Gausite visas sąskaitas vienoje vietoje, o mes laiku pasirūpinsime sąskaitų apmokėjimu už jus. Kodėl jums tai naudinga? Patogu, nes elektroninės sąskaitas peržiūrėti ir apmokėti galite bet kuriuo metu. Patikima, nes reikiama suma automatiškai bus pervesta paslaugų teikėjai. Saugu, nes visos sąskaitos pateikiamos interneto banke ir niekas be jūsų negali jų peržiūrėti. Paprasta, nes informacija bus užpildyta automatiškai. Kaip pradėti naudotis elektroninėmis sąskaitomis? Atlikite šios paprastus žingsnius. Prisijunkite prie SEB interneto banko, pasirinkite meniu Mokėjimai, e-sąskaitos, skiltyje prašymai, spauskite naujas prašymas. Pasirinkite lėšų gavėją, įrašydami paslaugų teikėjo pavadinimą. Patikrinkite įvestus duomenis, jei viskas gerai, spauskite patvirtinti. Norėdami pasirinkti automatinį apmokėjimą, spauskite mygtuką. Sveikinu, jūs sėkmingai jau naudojatės e-sąskaitomis. Nuo šiol, vieną kartą per mėnesį, SEB bankas išsiųs e-sąskaitą vietoj įprastos popierinės sąskaitos už jums suteiktas paslaugas. Mokėjimo suma automatiškai bus nurašoma iš jūsų sąskaitos, o SEB bankas užtikrins, kad ši suma bus pervesta jūsų užsakomų paslaugų teikėjams. Už sąskaitas jums nereikės mokėti, o pasirinkus automatinį apmokėjimą, pinigų pervedimas taip pat nieko nekainuos. Paskambinkite pasitarti, jei jums kyla klausimų.